Zakrevskio ir Majakovskio gatvės sankryžoje. Я гуляю, ожидаю возле дороги. Aš laukdamas šalia gatvės, aš taip pajutau stiprų smūgį į nugarą. Меня подхватили Ir mane kažkas tai paėmė ir numetė į mikroautobusą. В микроавтобусе меня несколько раз очень сильно ударили по голове. Mikroautobusą mane keletą kartų stipriai sumušė į galvą ir man užmovė maišą ant galvos. Ir maždaug po to apie valandą, aš tiksliai negaliu pasakyti, man atrodo, kad apie valandą mane kažkur tai vežė. Everything was taking place in Kiev, actually very near the corner of Zakrevsky and Mayakovsky streets. I suddenly received a stroke on my head and I was taken to a minivan. In the minivan, I received a few strokes onto my head, very severe strokes. Then they put a bag over my head and I was laying on the floor of the minivan, facing the ground of the minivan. I don't know for how long, but I guess approximately for 1 hour, I was taken somewhere. После того, как меня привезли в какое-то место, Po to, kai mane atvežė į kažkokią tai vietą, mane atvedė į kambarį, была только деревянная кровать. kur buvo tik tai medinė lova. Мне одели очки на глаза для плавания. Man užmovė akinius nuo plovimo